Taigi, dabar mes esam Darvine garaže, kur mes čia ir gyvenam. Taisom savo mašiniuką Suzy nusipirktą. Čia galite matyti ant sienos daug, kaip ir mes, tokių pačių žmonių, pirkę mašiniukus ir čia labai daug palinkėjimų už gerą darbą ir taip toliau. Taigi, dabar yra po 12:15. Paskutinė diena prieš didžiąją dieną ir to mes išvažiuojam ir štai mūsų Suzy. Gintukas dirba prie Suzy visą dieną. Štai mūsų Suzy. Štai ir Džeimsas, štai ir Džonas. Džonas, kuris teisa mūsų masiną. Say hello! Yay! Tai mūsų nauji numeriukai. Gražus, ne? Statysim vieną buteliuką. Ką Gintukas daro? Šiką ir pavaro. Ir šios kelionį gyvenimą. Ir rytoj mes išvažiuojam. Einam aprodysiu viską. Suzana, mėla Suzana. Suzy. Mes čia mėguosim. Čia bus tokie juodyčių žinukai visur padėti. Čia biški bardakėlis yra, bet nieko. Ten vyrai daro mums kriauklę elektroninę. Hi! Peace! Čia Džeimsas yra garažo savininkas, kaip suprantam. Tai va, naujas stogas. Kliukas, kad nebūtų mums karsta. Čia atsitraukti galėsim. Lempa. Ir dirbam. Ok. Vyrai pažiūrėkit, kaip dirba. Mūsų Suzy. Come on, man. Back to work. Back to work. Yeah, come on, guys. Šaldytuvas. Back to work. Now. Pasi teritorija. Va, einam parodyti dabar mūsų kambariuką, kuriame mes gyvenam. Konteineris. Jau jį galite matyti priešai save. Čia yra netgi kandiškė. Lauke plus 32, paskui štai 27. Štai mes ir gyvenam. Gintuko baltinukai. Mūsų manta visa, mūsų meilės guolis. Tai va, ačiū jums už dėmesį. Čia buvo Vida Prikšaitė. Yeah.